Latiniškai ondatras bietikus yra palyginti didelis graužikas, kuris gyvena tvenkinių, ežerų ir mažių upių krantuose, melioracijos kanaluose ir pelkėse. Priklausomai nuo gyvenimosios vietos jos kasa olas arba stato namelius. Ondatras maitinasi jauną augmeniją ir kartais sraigėmis, varlėmis, žuvimis bei kirmynais. Jų gyvenimas iš esmės labai panašus į bebro. Ondatrų buvimių požymius galima nustatyti pagal maitinimosi vietas, kanalus ir namelius. Panėrius ondatrą po vandenį gali išbūti iki 17 minučių. Ši graužikų rūšis kilusi iš Amerikos ir į mūsų kontinentą atkeliavo 20 amžio pradžioje, ko pasikėjo išplyto po viso Euraziją. Išskyrus šiaurinius regionus, kalnus ir dykumas. Ondatras turi labai minkštą ir tvirtą kailį, dėl kurio tarybiniais laikais buvo auginamas fermose. Indėnai ondatras vadino bebro broliais. Jos pasaulio sukūrimo legendose turi labai svarbų vaidmenį. Skirtingose gentyse šios legendos truputį skiriasi, tačiau pagrindinė mintis išlieka tą patį. Kai paskutinis žmogus laido laiką su gyvūnais po pasaulio tvano, jam pasidarė nuobodu ir jis sugalvavo sukurti žemę iš jauno. Jis paprašė gyvūnų nunirti į vandeninių dugną ir atnešti truputį žemės, kad galėtų sukurti savo sumą. Ir tik ondatrai tai pavyko. Taip jį padėjo sukurti mūsų gražių pasaulį.